Praėjusią savaitę Panevėžyje finišavo žaislų lietaus akcija. Daugiau nei 5000 žaislų ir begalė šypsenų tiek sirgaliai padovanojo vaikams stebėdami Tete-Tet kazino Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynes įvairiuose Lietuvos miestuose. Šią akciją inicijavo Tete-Tet kazino LKL kartu su asociacija Novi Homines bei lygoje rungtyniaujančiais klubais. Žaislų akcijos organizatoriai džiaugiasi, kad šiais metais žaislų lietus sulaukė didelio susidomėjimo ir pasiekė naują surinktų žaislų rekordą. Klaipėdoje sirgaliai padovanojo net 2820 vieną žaislą. Lietuvos krepšinio lyga šį sezoną kartu su Novi Homines organizacija bei Lietuvos krepšinio lygos klubų gretomis šiais metais organizavo žaislų lietą, aplankėme visas arenas, visus miestus, kuriuose LKL klubai yra įsikūrę ir pavyko surinkti gan nemažą skaičių žaislų. Jos pavyko išdalinti nepasiturintiems vaikams, kam tikrai to žaislų reikia, socialinės rizikos žmonėms ir taip toliau. Tai kad manau, akcija pavyko ir kitais metais mes ją vėl organizuosime. Žaislų lietaus akcija Lietuvoje jau antrais metais vyksta. Šiemet akcija yra labai pasisekusi. Labai džiaugiamės, kad visoje Lietuvoje, visose miestuose, kuriuose Lietuvos krepšinio lygoje yra komandos, kviestai sudalyvavo aktyviai, ypač sveikinu Klaipėdą su Neptūno komanda, kurioje žaislų lietus tiesiog pasiekė rekordą. Šioje akcijoje itin dosnus buvo ir Lietkabelio sirgaliai, kurie padovanojo 402, o Žalgirio gerbėjai 925 žaislus. Jau dabar nebejojama, kad antrus metus vykęs projektas sėkmingai gyvos ir ateityje. Žaislų lietus Lietuvoje parodė, kad krepšinis Lietuvoje yra daugiau nei žaidimas, kai atvykstam pas vaikus su žaislais, perdodam žinutę, ne tik paprastą žaislą, bet ir žinutę, kad jie yra rūpimi, kad jie mums svarbus, kad jie yra mūsų visuomenės dalis. Atsižvelgiant į tai, kad tie krepšinio sirgaliai, tiek žiūrovai priima žaislų lietaus akciją labai sėkmingai, tikrai sulauksim ir kitą metą. Yra minčių, kad pasidėlioti visą šią akciją visą sezono metu, imti ne tik šventinį laikotarpį, tačiau pradėti sezono pradžioje ir finišuoti ties sezono atkrintamosiomis varžybomis. Surinkti žaislai buvo padovanoti vaikams iš socialiai remtinų ir tvarkingų daugiavaikių šeimų, taip pat vaikų namų bei dienos centrų auklėtiniams.